rūta, tai ar pavyko pamiegoti kaip nors šiandien? Nelabai, tiesą sakant. Dar ilgai neužmigau. Kas sukasi galvoje? Kas galvoje sukasi? Niekas, tiesiog kažkaip stengiaus pati suvokti, bet neišėjo dar. Kadrai judėjo, ar ne? Taip, taip. Tie kadrai plaukimo mintis sukasi? Jo, tiesiog ten pamišimas Facebook'e visur, aš ten jau išjungiu, nes... Negali apsiprasti su mintim, kad esi čempionė? Dar kol kas ne. Rūta, o sakyk, šiandien iš ryto visų lūpose yra tavo vardas ir tu šiandien atsakinėjai vairiausių žurnalistų klausimus, kas tau yra sunkiau, ar treniruotis, ar susidurti su tokiu dėmesiu, kuris dabar tave aplankė? Nu, aš nepratus, tai yra gan toks kaip šokas, viškai, aišku, gal reikės viškai laiko priprasti prie daugiau dėmesio. Kol kas, nežinau, sunkumo tokio kaip ir nėra, labai smagu visiems. Kad žmonės domisi Lietuva ir tikiuosi taip ir plaukimas iš populiarės ir kitos sporto šakos ir žmonės pažinos Lietuvą geriau. Bet šiandien jau pajutai, kad tavo gyvenimas keičiasi, pasikeitė? Po truputį keičiasi, tai. O tas naujasis gyvenimas, kaip manai, ar patiks tau? Manau, niekas nesikeis, tai keisis, kad daug dėmesio gausi ir viskas, o šiaip... Manau, nebus kažkas skirtingo. Britų spaudoje apgailestaujama, kad nesi Britanijos pilietė. Ką pati apie tai manai? Nu, nieko. Čia negaila juk. Man tai negaila, nu, jiem gaila. Tai, nu, nebūsiu aš Britanijoje, tai... Rūta, iš tik... Bet tai gyvenu nesuskaitinėjim. Savaikia būsiu Lietuvoje. Aš girdėjau, BBC sakė, kad tu esi Lietuvos didvyrė ir mums jie tikrai jos netiduos. Ką sakai? Aš tikrai niekada apskeistas, bet jau aš čia nereikia neklausinėti, kiek kartų klausia, tai durnas klausimas. O ar tave pasveikino tavo bendra mokslė iš mokyklos, kurioje tu mokaisi? Kol kas tiek žinučių gavau, kad tiesiog nespėjau, neturėjau laiko atsirinkti normaliai, bet tikrai buvo daug žmonių, kuriuos seniai nešnekėjau ir sveikino visi ir pažįstu, kur nepažįstu ir pilna žmonių tiesiog nerealu. Tiesiog neįsivaizduoju, tiek žmonių Lietuvoj palaiko, nu geras yra, ačiū visiems. O šiandien susitikai su močiute pagaliau? Taip. Gaila, kad ne vakar galėjai susitikti? Ne, aš jį mačiau vakar, šnekėjom telefonu ir šiandien atsisveikinom. Žinau, kad jis visą laiką ten yra ir aš prieš tai ją mačiau. O neliūdna, kad jis neliko iki paskutinio tavo starto olimpiadą? Ne, visos treniruotės, visos mintys buvo šitam plaukimui, o 100 laisvų, 150 metrų laisvų stilium, tai toks kaip tiesiog papildoma rungtis, mes nenuošimės jas visai. Žinau, smagu būtų pasigerinti savo rezultatą ir žiūrėsim, kaip bus ten. Smagu būtų pasigerinti, ne? Ir jūs jau nelauk dabar medalių iš to olimpiadą? Niekad net nekalbėjau apie medalius, nekalbėjus. Kodėl Rūta taip pat nekalbėjo iš tikrųjų, ar tu su treneriu aptarėt, kad nereik psichologiškai kaitinti savo galvos, kodėl tokie kukli buvo? Tiesiog nenoriu kažko, kaip sakant, neperškis galvos į kitą, tai geriau jau kažką mažiau paskui pasiekus jau galėsiu sakyti. O kada nors iš vis svajoja apie medalį, nebūtinai gal olimpinį? Žinoma, visi svajoja mano apie medalį, bet reikėti laikyti. O kada galvoja gali tas momentas? Koks? Kai laimėsi medalį. Tai jau buvo vakar. Jei atvirai, jo, iš tikrųjų, ar galvojai? Anksčiau tai gavau Rio dažnai, jau tikrai gavau bent jau kažkokį medalį pasiekti, dabar nieko negavau, bet manau darysiu to patį Rio dažnai. O labai pasikeitė treniruotis, kai tu atvykai čia į Britaniją ir nuo lietuviškų? Žinoma, ir sąlygos, dėja sąlygos Lietuvoje nėra pačios geriausios, tikėkimės jos biškį pagerės po šitų įvykių, tai man, nu taip, žinoma, labai man buvo pačiai smūgis, kai aš ten nuvažiau, teko, nu, reikėjo šiek tiek laiko priprasti, nes pačiai treniruotės sistema skirtinga ir, bet žinoma, po kiek laiko viskas normaliai susidėliojo į savo vietas ir manau, viskas gerai išėjo. Tai kokios tos tavo treniruotės, kad tokie rezultatai, toks progresas yra, ar yra ko nors ypatingos jos? Tiesiog treniruotis. Čia nuo pačio savęs priklauso, manau. Kiek tu gali treniruotis stengtis, gali nesistengti.
čia jau to treneris negali padaryti, manau. Kiek valandų per dieną baseinę praleidi? Visai būna. 2,5 kartais 5. O labai džiugu, aišku, kad tu vis pabrėžiai ištikimybę Lietuvai, bet kaip tu manai, ar tu būtum galėjus tapti olimpinę čempionę gyvendama Lietuvoje ir ten? Tiesiog nesistengiu svarstyti, kas būtų, jeigu būtų, tai neverta, manau. Aš dabar treniruosiu puikiuose sąlygose ir tikiuosi, kad daugiau sportininkų Lietuvoje gaus tas tokias sąlygas, nes tikrai talentingų žmonių yra Lietuvoje va, šitiek. O šiaip nesistengiu nesvarstyti, kas būtų, jeigu būtų. Džiugiuosi šią akimirką ir... Kiek laiko šiaip planuoji gyventi Plimute, ar jau ilgesnį ilgam? Nežinau, kaip išeis. O kas tau suteikė daugiausiai pasitikėjimo, galbūt startai olimpiniam festivalį, kai ten irgi tris medalis iškovojo, gal patikėjai, kad... Patikėjau, kad į olimpiadą galiu patekti toliau, kai patekau, tai tiesiog stengiuos galvoti, kad geriau pasirodyti ir viskas. Kaip galite savo trenerį apibūdinti? Gal kokios būdo savybės erzina, gal griežtas labai? Ne, tai kiekvieni treneriai turi savo... Kai savo? Kiekvieni treneriai turi plius ir minus. Mes puikiai su jo sutariam ir padeda jis man. Ir aišku, kai reikia griežtas, kai neklausau, tai pasako, ką daryti toliau ir Treneriui dažnai reikia pakelti balsą. Dažnai neklausai? Kartais. Tikrai sakė, kad Lietuvoje tokie padykusi buvo, ar ne? Ar dabar apsiraminai kažkiek? Padykus kur? Baseinė? Ne baseinė. Ai, ką žinau. Gal, nežinau. Mėgstu visą laiką, pažįstu kartais. Kokia iš tikrųjų klausinė kolegos žurnalistai iš užsienio? Ne viską mes iš tikrųjų apie tave ir žinom dar. Kokie tavo pomėgiai, kokie tu esi laisvalaikiu? Laisvalaikiu? Nežinau, tiesiog esu aš. Aš įdavau tokia paprasta, stengiuosi išlikti, nepasikėlusi. Tiesiog laisvalaikiu, tai su draugais. Einu į miestą dar, kad aš nežinau, ką normalu. Mėgstu šokti, pavyzdžiui? Nežinau, jo, žinoma, mėgstu šokti. Kokias dar sporto šakos patinka? Pačiai tai? Ne, stebėt gal. Ai, žinoma, krepšinis kaip visienai, bet šiaip plaukimas man įdomu, šuoliai vandenį, gimnastiką, boksas įdomu. Rūta, kokius tikslus keli kitose distancijose olimpiadoje? Dabar kur ateina, tiesiog tikslų, tikslas yra vienas, tiesiog žinoti, kad aš kažką geriau padariau negu praeitais metais ir viskas. Kaip manai, kaip tu išsiugdėjai va tokią savitvardą, kaip, pavyzdžiui, finale matėm, kai amerikietė iššoko į vandenį, tu net nepažiūrėjai, jie neregavai iš viso atrodo. Iš kur ta savitvarda? Nežinau, tai ten buvo teisėjo klaida, tai būna pasitaiko visko, reikia viskam pasiruošęs būti. Tai jos, jinai pati iššoko, tai man žiūrėti nelabai reikėjo, aš tiesiog susikūpiu. Nesutrikdė manęs nei kiek tas startas, tai... Nervo į geležinį, ar ne? Tai ko man nervis? O kur pasidėjai medalį dabar? Medalį? Čia? Čia? Parodė ką? Parodė medalį. Ovo. O kur medalis buvo padėtas, kai grįžai vakar po dovanojimu? Būtų dar sekundę galima. Kurį laikai visą naktį? Šiandien. Prie savęs, kad niekas ne. O aš noriu paklausyti tokį moterišką klausimą, tavo labai grįžiai nulakuoti nagai Lietuvos spalvomis. Kaip tu, ar tu pati jos nusilakavai? Nu, čia kaimelė salonas yra, ten gali paprašyti nemokamą padarą. Turi laiko dar nagus nagus? Tai greit bėgau ten šeštadienį, kad tik padaryti, tai ne. Šiandien, aišku, tau labai intensyvi diena, visi klausinėja įvairiausių klausimų. Ir ką tu veiksi toliau? Kaip tu atsipalaiduos? Nes vis tiek praėjusią naktį ne tiek daug ir mėgoji. Kas tu padeda atsipalaiduoti ir pailsėti? Tiesiog, nežinau, atsipalaiduosiu. Tiesiog, kai grįžiu namo, manau, atsipalaiduosiu. Kažkiek tam bus praaišku dėmesio, bet... Tiesiog noris pabūti su mūsų šeima, su draugais, kurių jau seniai nemačiau, pasilgau su labai, tai tiesiog, ką žinau.
Man nestrinės nesuoja. Labai, nes iš tiesų visi komentatoriai ir pažymėjo, sakė, kad bet kokia susikaupusi jauna mergaitė, bet iš tiesų tokia tvirta atrodo. Tai apie ką tu galvoji, kai tu eini iš to persirengimo kabinos į... Tu tiesiog matai... Nežinau, tiesiog šiaip stengiausi susikoncentruoti savo plausimą, galvoju, čia tik varžybos, čia viskas. Tiesiog atsipalaiduoti. Man spaudimo jokio nieks nedarė, nebuvo jokio spaudimo, neturiu ką prarasti. Kai bus, tai bus, galvoju. Svarbu gerai įsiplauk, žinau, kad pasiruošiau, kad atidavau visas vėjas per treniruotis, tai... Dabar iš tavęs turbūt apsa visi ir te parašys, te lauks. Susidarosi su tokiais lūkesčiais? Kur apsa? Ateityje. Ai, tai... Visą laiką yra žmonių, kur tikėsi be daug. Tai, žinai, žiūrėsiu, ką žinai. Taip, aišku, čia tokiai. Rūta, o kelinta tavo pėdos išmarai yra? 43 pusės. Baigia. Rūta, toksai pasklido internete juokelis nuotrauką kūdikio ir parašyta, kad gimė sunus, pavadinsiu jį Rūta. Ką manai apie tai? Sunus Rūta, tai sunus. Matai, kaip Lietuvoje visi tave myli. Nežinau. Tu esi dabar visos Lietuvos mylėtinė ir... Reikia neatsipūstų žmonėms, nes ir veidas mano dabar. Tavo šiaip, tavo šeimai, ta premija 400 tūkstančių, ar praverstų būt vis tiek, ar ne? Žinoma, pravers, mes, mano šeima tikrai nėra turtais švaistis ir taip toliau, tai žinoma, pravers ir tikrai man labai reikėjo. Iki šiol tau Lietuva ne tiek daug finansiškai ir padėdavo? Padėdavo aš tiek, kiek pasirūpinu maistu, gerą maistą pirkti, kad pasiruošimai man padėjo, žinoma, tikrai labai ir daugiau negalėčiau net prašyti. Šiaip dabar tą stipendiją, tai šiaip negalvojau apie ją, nežinau, net kai šis, kai aš negausiu, dabar tik pirmą sužinau, tai puiko man. Pirmą kartą žinojau, kad gausi tik 400 tūkstančių. Jo.